girdėti čia melodiją, jau grojo fingerstyle stilių, kada pridėdavo dar mušimą. Tam, ta, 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 ra, ra, ra. Ir jeigu jūs taip norėtumėte pagroti, tai spauskite nuorodą apačioje ir sužinosite ir išmoksite groti ir fingerstyle paprastus kūrinėlius, kaip tai yra daroma, turint vien tik tai akordus ir melodiją. Galima viską sujungti, pridėti mušimus, pridėti akompanimentą ir pasidaryti savam stiliui visai gražiai tą melodiją, kaip jūs norite. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.